Labą. Na ką žiūriu, kol kas dar mažai kas mėgs, tiksliau sakant, nesirenka, tai aišku, darbo dieną viskas tvarkoj. Tai noriu Jums pasiūlyti tokį peiliuką. Įdomesnis, nerestauruotas peilis iš Japonų. Bet tai galiu spręsti kažkas paprastesnio. Peilis nėra aštrus iš tikrųjų, bet tai sakyčiau bus nerūdėjantis plienas, plastikinė rankena, bet gana patogus šefo peilis toksai. Tai negaliu aš jo įvertinti jo konkrečios kokybės ir gamintojo, nes viskas nusitrynė. Ir ką galiu sakyti, pirmam parašysiam noriu, o toks peiliukas, aišku, kaip sakau, neaštrus, bus už 8 eurus. Tai žodžiu, rašykit noriu ir aš, jeigu reikia, užsako, padarau profesionalų galandinimą, bet čia aišku už atskirą kainą visada jau. Ir jeigu ne, patys pasigalandat ir turi tokį gražų, fainą, didelį peilį už 8 eurus. Žodžiu, iki.